Ačiū, kad atėjote. Kalba Vilnius. Čia Andrius Užkalnis ir čia mano laida Žinių radijoje. Studijos telefonas 2431 431, Vilniaus kodas 85. 2431 431, Vilniaus kodas 85. Šiandien mano laidos viešnia interneto veikėja, populiariausia Lietuvos interneto erdvės gyventoja Monika Šalčiūtė. Monika, sveiki, ačiū, kad atėjot. Sveiki, malonu, kad pakvietėt. Monika, kaip jums pačiai jaučiasi savo pačios populiarumas? Aš vat galvoju, jūs šiandien atvažiavote į laidą. Jūs žmonės pastebi aplinkui, ar jūs jau nebepastebit, kad jūs mato? Jūs nebekreipiate tai dėmesio, ar dar jaučiasi? Na, man dar ties šiandien dar yra tai nauja, ir kai einu gatvė, aš pastebiu, kai mane pastebi žmonės ir jie stebi, ir neretas atvejis, kai žmonės tiesiog prieina ir pasilabinti ir nusipaveiksluoti. Nusifotografuoja su jumis. Na taip, neretai. O iš tikrųjų, pavyzdžiui, yra sakoma, dažnai žmonės, tie, kurie susilaukia daug internete neigiamo apie save, jie sako, kad visi neigiami dalykai dažniausiai yra tik tai virtualioje erdvėje. Ta prasme, tik tai parašymuose. O pavyzdžiui, gatvėje, ar būna, kad kas nors agresyvaus pasakytų, arba... Na, ne, dėja, kol kas neteko su to sudirti. Dėja. Gal dėja, gal gerai. Todėl, kad iš tikrųjų, pavyzdžiui, man dažnai pačiam parašo komentaruose, Lietuvos ryto komentaruose ir kitur, sako, nu, maždaug, kada tu su savo rašymo stilium pagaliau gausi į galvą, tu prasme, kada tave, tau kas nors duos į galvą. Bet, nes ta prasme, jums tokių, na, aš nežinau, negrasinimų, bet palinkėjimų neigiamų tai labai daug yra, ar ne? Bet yra ir teigiamų. Yra ir teigiamų. Taip. Kokių baisiausių dalykų girdėjote apie save? Iš tų, kuriuos norit minėti. Žinokite, net nepasakysiu, nes nelabai tai kreipiu dėmesį. Tai nėra tai, kas man rūpi. Tikrai nerūpi. Tikrai taip. Aš irgi taip anksčiau galvodavau, kad nerūpi, o dabar man atrodo, kad vis tiek galėtų nebūti. Tiek to. Anksčiau buvo... Pakalbėkime apie žinomumą. Anksčiau buvo šiek tiek kitoks modelis, kad žmonės pirmiausiai išgarsėdavo, pasidarydavo populiarus kur nors televizijoje, teatre, ant scenos ar spaudoj, o tik paskui jų viešas veidas pereidavo į internetą. Paskui jie susikurdavo internete puslapius. Su jumis atrodo išėjo viskas atvirkščiai, viskas prasidėjo būtent nuo interneto, ar ne? Taip, tiesa. Tai, ta prasme, žmonės, kurie galvoja, kas ta Monika Šalčiūtė ir kaip jinai pasidarė tokia populiari. Kaip jums tai pavyko? Na, aš tai nieko nedariau. Manau, tai žmonės patys padarė. Dėl to, kad aš neprašiau tų kalbų, kurias kalbėtų apie mane ir jas plėstų. Tai vat, ir tiesiog aš kėliau nuotraukas, kaip ir kiekviena mergina, kiekvienas žmogus, ką veikia dienom. Ir tai nebuvo labai dažnai. O tačiau tai susilaukė labai didelę dėmesio, kuris pališ šią dieną kelia man nuostabą ir man yra malonu, nes tikrai yra labai daug gero dėmesio, labai daug žmonių rašo gražių žodžių, viskas jėga, super. Bet iš tikrųjų tai išeina taip, kad bet kuri mergina arba daugumas merginų galėtų pasidaryti tą patį. Nes visos, ta prasme, išmaniuosius telefonus turi visi, ar ne? Ir į Facebooką gali savo nuotraukas įsidėti visi. Bet pasisekė kažkodėl tai jums? Galbūt mano gyvenimo istorija šiek tiek kitokia negu kitų merginų, negu kaip visų. Kuo kitoks? Gyvenime turėjau tikrai daug iššūkių, keletą netikčių ir aš su joms susigyvenau, aš jas pragyvenau, aš su joms sutvarkiau ir galbūt tai žmonės žavi. Būtent tuo, kad jum buvo gyvenime kažkokių tai nelaimių, ir aš žinau, nežinau, ar tai minėti ar neminėti, bet ta prasme, kad jūs praradot artimus žmonės ir dėl to galbūt kažkiek tai, kas čia yra lietuviuose, užuojauta, kas čia? Žinokit, aš nežinau, reikėtų jų paklausyti. Gerai, jų ir paklausti, jeigu jie paskambins, tai mes jų paklausim. Jūs minėjot, kad tų, kurie jūsų nemėgsta, jūs neimat į širdį. Bet vis tiek, tai turėjo būti pakankamai naujas dalykas, kuris atėjo kartu su populiarumu. Juk žmogui nėra natūralu turėti daug
žmonių aplinkui, kurie apie juos neigiamai atsiliepia, kurie neigiamus dalykus sako. Tai nėra natūralu, mes su šito negimstam juk, ar ne? Tikrai taip. Mums patinka, kad mus patinka, kad mus mylėtų. Aš noriu suprasti, kai jūs pradėjot rinkti tą didžiulį populiarumą internete ir kartu su tuo atėjo tie neigiami dalykai apie jūs, kaip jūs jautėtės? Man buvo iš pradžių keista, bet aš nemėjau į širdį, nes tam mano širdį nėra vietos. Bet jūs kažkas taip išmokė, ar jūs pati taip susigalvojot, kad aš vat atsistosiu į tokią poziciją? Tuo, kad nesupykit, jūs esat labai jaunas žmogus. Ir jaunam žmogui dažnai, kai ateina tokie kažkokie tai, na, stiprūs emociniai dalykai, ta prasme, dėmesys ir viskas, pačiam dažnai labai sunku yra susiorientuoti. Jūs pati kažkaip atėjote iki tos formulės, kurią turit dabar? Taip, pati mokusi pati iš savęs. Kokių didžiausių klaidų darėt? Kiekvienas žmogus, kai kažką daro, jis galvoja, kad jis nedaro klaidų, jis galvoja, kad teisingai daro. Ir šiuo principu vadovaujasi aš taip pat ir, nežinau, klaidų esu padarius ir tai buvo po laiko suprasta, tačiau jas nėra labai didelės, dėl kurių gailėčiausi. Ką darytumėt kitaip dabar? Ką aš daryčiau kitaip? Jeigu galėtumėt, žiūrėkit, pagalvotumėt pati, kaip vat jūs pradėjot, ar ne, kaip pradėjo aukti jūsų populiarumas, kaip jūs pradėjot formuoti savo įvaizdį ir savo vardą. Jeigu jūs dabar galėtumėt atsukti šitą dalyką atgal ir pasakytumėt, ką aš daryčiau kitaip? Aš nieko nekeišiu. Visai nieko nekeišiu? Ne, aš dėl nieko nesigiliu. Aš esu toks žmogus, kad... Bet ką reikia priimti, kad jeigu ir padarė blogai, tai reikia ir priimti atsaką tą patį. Nereikia prisimti visų laurų, kurie yra tik geri. Tai dėl to aš nesijaunu, kad gyvenime yra mano ir blogų nutikimų, nes tik blogų atsiranda ir geri. Jeigu nebūtų blogų, tai nežinotum, kurie geri tada. Nebūtų su kuo palyginti. Kai prasidėjo jūsų gyvenime televizija, kai jūs pradėjote vesti televizijos laidą, tai kažką tai pakeitė ar ne? Kas buvo tame naujo? Tai buvo įdomu. Tai vis tiek tai yra visai kitas pasaulis negu realybėje. Nu, nebūtinai visose laidose, bet kai kuriuose yra režisūra, tas yra įdomu. Visas tas, nežinau, marketingas, kaip žmonės pritraukti, kaip juos sudominti. Man tai buvo įdomu, bet tačiau tai nėra tas kažkas, kas sproktų man viduje ir sakyčiau, va, jau tai kažkas naujo, tai kažkas labai smagu, tai kažkas, kas labai teikia man didelį džiaugsmą. Tai buvo tiesiog dar vienas darbas. Taip, aš pradėjau tai žiūrėti dar vieną darbą. Žiūrėkit, aš jūs pristačiau, vat būtent apie tą darbą ir pašnekėsim, aš jūs pristačiau kaip internetų veikėja ir populiari interneto erdvės gyventoja. Jeigu jums reikia prisistatyti ir savo profesiją pasakyti, ką jūs tada sakote? Ką aš tada sakau? Aš sakau tą, ką ir dirbu, aš turiu savo šokių studiją, taip ir sakau, esu šokių studijos vadovė. Šokėja ir šokių mokytoja? Na, galima pasakyti ir taip. Kur jūs mokėte šokti? Kur aš mokiausi šokti? Pati, taip. Tam tikrai yra klubai, būtent šokių klubai, pamokos, privačios pamokos. Kaip mane mama paleido amžinatilisi nuo 6 metų, taip ir pradėjau šokti ir negalėjau sutot, man tai labai patiko, esu tikrai labai daug šokių stilių prašokasi ir... Ir va, štai dabar štai tą ir dirbu, kas gali būti geriau, negu dirbti savo hobį. Tai eini į darbą su šypsna ir aš galėčiau šį darbą dirbti ir tada, kada negaučiau pinigų dėl to. Jūs galėtumėt ir mokamai, ir nemokamai šitą darbą dirbti. Be abejo, taip. Jūs minėjot, kad pradėjot nuo 6, jūs mama paleido, leido mokytis šokio nuo 6 metų, ar ne? Taip. Kur čia buvo? Jūs pati, nepaklausiu, jūs Vilnietė ar ne? Taip, aš Vilnietė. Ir nuo šešių metų jūs pradėjot mokytis šokti. Tai, kai jūs pradėjot šitą dalyką, jūs turėjot kažkokio tai kitų svajonių, kuo jūs norėtumėt būti? Ar tai jau ir buvo svajonė ir jūs vat kaip atsistojot ant tų bėgių ir taip viskas ėjo tą kryptim, kurią jūs norėjot? Na, kaip manau, kiekvieną mergaitę norėjo būti... Nežinau, ten ir aktorė, ir modulį, ir viskuo, kas yra mergaitiška, bet
šešių metų supratau tai, kad man tai patinka ir nesipriešinau. Kai jūs buvot mokyklų, palyginti su tuo, kas jūs esat dabar visuomenė, sakyti. Mm-hmm. Nes, pavyzdžiui, dabar jūs įdedat bet kokią savo nuotrauką ir iš karto ten 300, 500 ar 2000 žmonių, kurie ten sako, au, wow, ir visi jiems žavisi. Jūs klasėje irgi tokia pati buvot, ar buvot bjaurusis ančiukas, ar kai, kas jūs buvot mokykloj? Aš niekada nebuvau pelytė ir visada buvau neįprasta mergaitė ir susilaukdavo dėmesio. Kuo jūs buvot neįprasta? Bendrauju galbūt šiek tiek kitaip. Ir nepropaguoju žalingų įpročių, kas buvo reta paauglystį ypatingai. Tai ta prasme, kai visi gerdavo alų, rūkydavo, tai jūs su jais kartu nebūdavot? Ne, aš nesmerkiau tų žmonių, aš tiesiog gerdavau sultis. Gerdavau sultis, kai visi gerdavo alų. Taip. Ir dabar taip pat? Taip, aš negeriu alkoholio. Jūs negerat alkoholio? Ne. Nu, gyveni ir mokaisi, aš kažką tai naujo apie jūs sužinu. Aš po šio dieną dar nesuragavusi alkoholio. Aha. Mes pradėjom kalbėti, jūs pati paminėjot bendravimą ir man yra įdomu, kadangi jūs esat labai, labai žinomas žmogus ir be abejo visiems jūsų sutiktiems bendramžiams, jūs nesat šiaip mergina, jūs esat ta Monika Šalčiūtė iš interneto. Jums tai netrukdo apskritai bendrauti, formuoti su žmonėms santykius, todėl kad su jumis šneka kaip su portretu, su jumis šneka kaip su vaizdeliu. Žmonės prasimuša pro tą, jūs turit kažkokį tai artimą draugų ratą? Aš nelinkusi labai daug bendrauti gyvai. Taip, be abejo, aš šypsausi, aš pasisveikinu, bet labiau mėgstu vienatvę, renkuosi tai ir bendrauju tik su savo artimai žmonėm iš vaikystės, kuriuos pažįstu, o į naujos pažintis nelabai vėliuosi. Nes tai labai skiriasi tikriausiai nuo to, kaip žmonės nori arba kaip jūs mato tokioj viešoj erdvėj, nes žmonės tikriausiai įsivaizduoja, kad jūs, na, maždaug praleidžiate ten penkis vakarus per savaitę vakarėliuose ir taip toliau. Ne, žmonės to nesivaizduoja, dažniausiai sėdžiu namie ir nežinau, piešiu, mokusi, fantazuoju, į gamtą važiuoju, kur nėra žmonių, nežinau, stebi sulėlidžius, tikrai nemanau, kad žmonės galvoja, kad vaikštų po vakarėlius. Žmonės tikrai galvoja tai. Man atrodo, gaila, kad nepaskambina klausytojai, mes jų iš karto ir paklaustumėm, bet iš tikrųjų, tai jūs minėjot piešėt, ką piešėt? Piešiu tai, ką jaučiu, kas yra mano galvoje ir daug ką. Sunku pasakyti. Jūs piešėt ar akvarelę, ar tapot, ar... Aliejiniais. Aliejiniais? Taip, antropis. Jūs mokėtės kažkur tai piešti dailės mokykloje ar kur? Lankiau privačias pamokas Balio Dvariono 10-metį muzikos mokykloje. Jūs lankėt pamokas ir jūs, pavyzdžiui, man tai labai įdomu, aliejiniai androbės, čia yra, na čia ne toks dalykas, kur atsisėdi ten su tušinuku arba flomasteriu ant popieriaus lapo, čia reikia ir, reikia ir pasiruošti ir užsiimti ir dažų nusipirkti. Taip, tikrai tai yra daug sunkiau piešti, negu, tarkim, su akvarelė ar su guašu, nes nenaudojamas vanduo. Bet jūs savo darbų niekada niekur nerodote? Dėl to, kad ne visada išdrįstu, aš pati savo esu labai savikritiška, bet šiaip esu keletą darbų parodžiusi ir esu net vieną pardavusi. Yra tikrai tai buvę? Taip, pardaviau berods už 1000 litų. Aš neįsivaizdavau, kad Monika Šalčiūtė dar ir tapo. Jūs namie turit kažkokią tai atskirą kambarį, studiją, ar turit dirbtuvės? Ar... Ne, neturiu, bet šiuo metu kraustysiuosi į didesnį būtą, kur aš galėčiau tai įsirengti. Kur galėtumėt ir tapyti. Taip. Jūs dar turit kažkokią tai pomėgių, kurios niekas nežino ir kurios dabar man pasakys? Jeigu aš jų nesakau, vadinasi, nereikia ir žinoti. Supratau. Nu, vieną sužinojau ir vieno man gana, aš esu iš tikrųjų nustebęs, todėl kad žmonės, na, dažnai būna taip, kad žmonės, kai kažkas tai yra labai viešas, tai visi publika ir įsivaizduoja, kad juos
ir žino viską, ir žino viską apie juos, ir žino viską, ką jie daro, ir žino viską, ką jie galvoja ir ko jie užsiima. Bet pasirodo, taip visai, taip visai nėra. Mes pradėjom truputėlį apie bendravimą ir apie žmonės, kurie priima jūs tik tai kaip, kaip interneto reiškinį. Ir be abejo, kaip ir daugumai kitų, kitų žmonių, kurie pasidarė žinomi, vienas pasirinkimas tai yra tie žmonės iš vaikystės, iš, iš labai ankstyvos jaunystės, kuriais jie gali pasitikėti. Bet jūs nemanot, jums nebus dėl jūsų tokio didelio viešumo formuoti naujas pažintis, kažkokį tai naują socialinį ratą, ar jums tiesiog to nereikia? Ar jūs manot, kad jūs, jums viskas tvarkoja taip, kaip yra? Kol kas sėtyti šiuo klausimu taip negalvoju, nes kol kas yra labai gerai man su mano artimais žmonėm, artimais draugais iš vaikystės ir nesiruošiu jų pakeisti kitus. O be abejo, darbo santykiai yra visai kas kita ir tuo klausimu aš plečiu pažintis ir akiratį. Bet dėl draugų, tai nežinau, turiu du brolius, turi sesę, jie man patys geriausi ir jie niekada nedings ir man jų niekas daugiau nepakeis. Puiku, du broliai ir sesė. Mes turim klausytojo skambutį. Sveiki, kuo vardu ir iš kur skambinate? Labas rytas, aš esu Saulius iš Jonavos. Sveiki, Sauliau. Sveiki. Aš vat valgau varškėtukus, klausau jūsų, man močiutė pagamino ir norėjau paklausti. Ačiū labai. Šaunus pokalbis labai. Ir norėjau Monikos paklausti, ar jinai mėgsta varškėtukus? Nu, čia geras klausimas, tikriausiai vienas, tikriausiai pakankamai švelnus klausimas, mes visą laiką, aš visą laiką tikiuosi iš tų klausytojų blogiau, bet man matot, nereikia žmonių tikėtis blogai, būna ir geriau. Ar mėgstat varškėtukus? Vaikystį labai mėgau, šiuo metu pakeičiu savo racionalą maistę. Jūs dabar, ta prasme, kadangi jūs esat šokėję, tai reikia kažką tai ypatingo. Sveikai maitintis. Sveikai maitintis. Tai kas, kas yra jūsų mytyba? Vakare angliavandenių nevalgyti? Aš čia matot, pats kadangi pakeičiau savo mytybą prieš metus, tai irgi tais dalykais... Stengiasi nevalgyti bulvių produktų, stengiasi nevalgyti batoną, duonas, stengiasi valgyti švarę mėsą, neriebę. O kas iš tų vaikystės dalykų, vaikystės to, ką gamindavo namuose mama ir taip toliau, kas vis dėlto liko pas jūs, kas yra mėgstamiausias dalykas? Arba ko labiausiai pasiilgstate? Labiausiai pasiilgstu, kai gamintų man mama, to tikrai labai pasiilgstu. Tai visai kitoks maistas, negu pagaminiu pats, ar dar kažkoks žmogus. Tai mano mėgstamiausias buvo patiekalas, kurį aš davau mama, tai yra cepelinai, nes tai jos buvo mėgstamiausias dalykas. Bet dabar cepelinų, kada paskutinį kartą valgė cepelinus? Žinokit, nepasakysiu, galbūt pusę metų atgal. Prieš pusę metų tik tai valgėt, tai viskas reikalauja aukų, ar ne? Nes cepelinai jo labiau su spirgais ir su grietinė, tai tikriausiai nėra šokėjo pirmas pasirinkimas. Tikrai taip. Todėl, kad buvo prieš kelias savaitės laidoje buvo stiklių restoranų savininkas, vienas savininkų ir įkūrėjas Romas Zakarevičius. Ir jisai pasakė, kad jam prisiminimas didžiausias ir ko jisai labiausiai pasiilgsta, tai mamos kotletų su bulvių košiu. Ir iš tikrųjų jau nebe tas amžius, kai gali daug kiaulienos valgyti, tai dabar ten valgo iš kalakutienos ir vištienos tos kotletus, bet vis tiek jam tas yra prisiminimas didžiausias. Na taip, man kotletukai irgi patinka, mane mama išmokė, irgi jos labai skaniai darau, bent jau taip žmonės sako, draugai. Dedat į mėsą batoną nors kiek ar ne? Na, stengiuosi nedėt, bet jeigu yra užgaida, tada dedu. Aišku, suprantu. Kaip jūs jaučiatės, kai tiek daug žmonių, kai jūs esate paminima, sakykime, straipsnėje arba internete, apie jūs sako, o kas ta Monika Šalčiūtė, aš viso net nežinau, pirmą kartą girdžiu. Šiuo matosi, kad jie ne pirmą kartą girdi, bet jie nori pasakyti, kad jūs jiems esate tuščia vieta. Kaip jūs jaučiatės tada? Nebūtinai, galbūt žmonės iš tikrųjų nuoširdžiai nėra apie mane girdėję. Įmanoma toks dalykas. Jūs tikrai tikit, kad apie jūs nėra girdėję žmonės. Na taip, galbūt žmonės nėra, nežinau, susikūrė socialinį tinklalapį apie Facebook ir gal ir nežino. Bet televizija arba žurnalų viršelius. Jūs buvot TV antenos viršelio.
Jo, ir aš ten atrodo, tikrai ne kaip kažkoks toras balionas. Nu. Čia jūs nesat patenkinta labai tą nuotrauką? Ne, kažkodė aš gausi ten labai ne tokia kaip realybėje. Mano, čia yra tikriausiai, aš nežinau, aš maniau, kad aš vienintelis turiu tą problemą, nes aš visom nuotraukom esu nelabai patenkintas, bet aišku, man tikriausiai labiau yra dėl ko būti nepatenkintam, negu jūs. Jums nedavė tos nuotraukos peržiūrėt prieš dėdami ant viršelio, jūs tik paskui šeštadienį išsitraukėt laikraštį ir... Na, man sakė, man pranešė, kad dės mane ant viršelio ir sakau, gal galima bus pažiūrėti nuotrauką, sako, išink, sako, visose atrodo nuostabiai. Sako, supratau. Taip ir sakė, ne visas. Aš esu apie save tai girdėjęs, kai aš klausdavau spaudos leidinių, sakau, kokią nuotrauką įdėsit, oi, visas labai gražus. Ir mano viena dar tokia yra ypatingai debiliškai atrodo su tokia maža, trim numeriais per maža skrybelaitė man uždėjo, reiškia, ten darė fotosesiją ir sugalvojo, kad būtų, kad atrodyčiau juokingai, arba juokingiau negu paprastai. Monika, atėjo laikas trumpai pertraukai, klausytojai, niekur neikite ir likite su mumis, mes grįšime po trumpos pertraukėlės, su mumis Monika Šalčiūtė, likite su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Ačiū, kad esat su mumis. Aš Andrius Užkalnis, mano laida Žinių radijui. Ačiū, kad atėjot. Ir mano viešnė šiandien yra Monika Šalčiūtė, populiariausia Lietuvos interneto moteris. Mes kalbėjomės apie daugelį jūsų veiklų, nes jūsų veiklų yra tikrai daugiau negu tik nuotraukos internete ir jūsų televizijos laidos. Ir man buvo įdomu išgirsti apie tai, kad jūs tapote aliejiniais dažais. Bet aš dar norėjau grįžti prie jūsų šokių studijos. Šokių studijų be abejo Lietuvoje ir Vilniuje yra daug. Ar dabar jau žmonės pas jūs į šokių studiją ateina todėl, kad čia Monikos Šalčiūtės yra studija? Žinokit, nežinau, ko ateina. Kiekvienas žmogus su skirtingais poreikiais ateina, bet bent kiek jau dauguma didžioje savo, kad nori išmokti šokti, nes ką aš darau, tą aš darau gerai. Žmonės, kurie pasirenka mokyti šokti, koks jų yra tikslas? Man įdomu, ar jie tikisi tapti iš tikrųjų tokiais šokėjais, kurie galės dalyvauti kažkokios televizijos projektuose? Ar jie nori grinai pagerinti savo fizinį pasiruošimą? Dėl ko žmonės eina mokyti šokti? Yra daugybė alternatyvų. Vieni žmonės ateina šokti tam, kad išmokti šokti ir kažkur pasirodyti. Taip mes tai taikome. Bei kita kategorija žmonių ateina, kad numesti tam tikrų nereikalingų kilogramų, kuriuos aš esu pati numetusi ir tik tai šokio pagalba be jokio didelio fizinio krūvio. Tai yra efektyvus dalykas svorio metimui? Taip, dėl to, kad aš dar ir dalinu mitybos patarimus pagal save, bei mes ne tik šokam, bet ir sportuojam. Ir jūs surašot žmonėms, kaip treneriai sporto klube surašo mitybos planą, tai jūs ir tuos mitybos planus žmonėms paruošėt? Kaip kada, bet dar nesu to labai gerai tuo klausimu apsišvietus, dėl to tai ir sakau, kad tai yra iš mano pusės, iš mano patirties, tuo klausimu man dar reikia mokytis. Kai ateina pas jūs nauji mokiniai, taip, jūs jau matot, kad be abejo, jūs negalit pasakyti žmogui tiesiai, kad iš tavęs šokėjo nebus. Bet būna tada taip, kad jūs matot, kad iš šito bus šokėjas, o iš šito nebus šokėjo? Taip, aš tai matau, tačiau aš tų žmonių nenurašau ir aš galimybę suteikiu kiekvienam. Mes turim dar vieną klausytoją. Sveiki, kuo vardu ir iš kur mums skambinate? Labą dieną. Mano vardas Jonas. Sveiki, Jonai. Šeimoje mane vadina seneliu Jonu. Gyvenu Vilniuje ir noriu labą dieną, Monika. Sveiki, sveiki. Aš toks, kuris jūsų nepažįsta. Pirmą kartą išgirdau apie jūs. Ir turiu pasakyti, kad jūs atsakinėjate į pono Andriaus klausimus žymiai geriau, negu jis klausimus užduoda. Ačiū Dievui. Tai iš tikrųjų tai... Taip, kad ir daugiau norėčiau pastabą pasakyti ponui Andriui, kad jisai paklausytų
panelės Monikos ir mažiau apie save pasakotų, kas ten kur, kaip jam buvo ir savo istorijas. Iš tikrųjų, panelė Monika įdomiai atsako, taip sakant, ir netikėtai, ir trumpai. Jeigu man išeitų, aš jos vietoje irgi lygiai taip pat atsakyčiau. Bet norėtųsi, kad daugiau jinai... Jinai kalbėtų, o mažiau aš apie save pasakoju. Supratau. Labai, labai, labai gera pastaba. Tai iš tikrųjų puikiai. Sakykit, o kokį jūs, tada padarykim taip. Jūs, ponas Jonai, užduokit dabar klausimą paneliai Monikai ir aš tyliai pasėdėsiu ir paklausysiu ir leisiu jai atsakyti iki galo. Kokį turėtumėt klausimą? Žinot, aš dabar vat, ką tik tai rinkdamas telefoną laukiu, kol atsilieps jūsų kolega. Girdėjau panelės Monikos pasakojimą apie jos šokius. Ir vat, štai tai yra nauja, ką aš apie ją sužinojau. Sužinojau, kad iš pradžių buvo pasakyta, kad jinai interneto, taip sakant, erdvės aktyvi dalyvi. Bet pagaliau pasidarė aišku, kad jinai yra profesionali šokėja ir daug kam gali padėti ir pamokinti, kaip šokti, kaip sutvarkyti savo figūrą. Tai klausimų praktiškai aš nelabai ką turiu paklausti. Matot, ne taip jau ir lengva, nepasirodo. Iš tikrųjų, tas nėra lengva, kaip čia jums pasakyti, tokį netikėtą klausimą užduoti. Sakėt, kad varškečiukus mėgstate. Mėgsta jo, sakė. Mėgsta. O kaip su voveruškom? Žinokit, iš grybų, čia apie grybus, taip? Taip, taip. Nu, dėl sako. Tai, tiesą sakant, tai yra vieni iš mėgstamiausių mano grybų. O. Taip, man labiausiai patinka baravykai, voverytės ir dar patinka pievagrybiai. O visi kiti grybai man nelabai, tai vat, nes nesu labai grybų mėgėja. Ačiū jums už labai gerą atsakymą, nes lygiai tokius pat dalykus ir man, ir mano draugiai, mano mylimai žmonai patinka, mes esame tame pačiame ritme. Malonu. O, bet gerai, gerai, kad esat tame pačiame ritme. Taip, iš tikrųjų, voveraitės neblogai, todėl kad jos ilgai, ačiū ponas Jonai, jos ilgai būna, jų ilgai būna nusipirkti ilgiau negu tikriausiai kitų grybų, nes baravykai jau tik rudenį, o voveraitės vos ne visą vasarą ir ypatingai jeigu... skaniai su spirgais ir dar su grietinė padaryti. Ir bulvių košė, vat būtent. Keista, bet mūsų laidos laikas jau baigėsi, atėjo į pabaigą. Monika, ačiū labai, kad buvot su mumis ir ačiū, kad atsakinėjote klausimus. Jums didžiausios sėkmės, o jums gerbiamieji klausytojai, niekur neikite, likite su Žinių radiju. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.